Sveiki žvėjai. Sveikas ir Evaldai. Pagaliau vat, kartu žvėjosime ir vėl esame 8 sektoriuje Tauragėje. Kadangi aš jau buvau prieš 2 savaitgalius ar prieš savaitgalį. Tiksliau prieš 2 savaitės, tai nežinau, kurią pusę pasirinksime. Mesime turbūt burtus. Mesim burtus, kas laimė, tas renkasi pusę. Gerai. Padarom taip, gal bus įdomiau. Ką, man pirma šių metų žvejyba, bandysiu prisiminti, kaip reikia gaudyti karpius, tai žiūrėsim, nu, Kristinai pasirašė. Ne, skaičiai. Ir žinau, kad praeitą kartą tiek Kristinas pagavo, tiek Kestutis, abiejose pusėse. Aš gal užsidarysiu įlanką. Įlanką? Nežinau, galvoju, gal įlanką. Aš biškį anksčiau buvau atvažiavęs, tai laisvoj zonai už salos šuolių buvo. Taip pat, aišku, mačiau šuolių ir dešinėje. Man gal į naudą bus, kadangi aš jau turbūt žvejosiu tose pačiuose taškuose, bent jau vienam tam tikrai, kur buvo tų kibimų. Kitą gal pakeisiu, tai gal ir nauda bus. Ai, tu jau žvejoji. Tai jo, aš ten žvejoju ir aš sumarkiravęs. Tai gerai, mes tada einame nešiotis daiktus, dar šiek tiek laiveliu paplaukėsime, kad ir Evaldas sužiūrėtų, kas čia per sektoriai, kokie giliai perkreitimai. Nes kol kas nieko neįsivaizduoju. Ja. Video vakar mūsų peržiūrėjau, bet reiks dar kartą pasižiūrėti. Ja. Nu. Gerai, tai okay. Pradedame žūklę. Ką, išpyliau visą paruoštą pašarą. Iš tikrųjų, išpyliau vieną netyčią net krante. Būna ir taip. Tai pašaras skiriasi nuo praeito karto. Šį kartą žymiai daugiau dedu pelečių. Na, santykių su boiliais. O boilių nekrūšinu. O kaip matot, su kateriu prapjaustu puselėm tik tai. Bet jų bus šiek tiek mažiau. Taip darau, nes labai mačiau daug mailiaus supūstai šitą pusę. Ir vėjas, man atrodo, ir šiandien, ir rytoj pus į mūsų pusę, šiek tiek į 7 ir 8 sektorių. Tai jeigu netyčia ir smulkesnės žuvies bus daug, tai bent jau builiukai liks karpiam. O tas smulkios pelėtės visas ištirps ir tiesiog bent jau vieta aplinkui kvėpės. Boilius naudoju tuos pačius, ką ir praeitą kartą. Na, kadangi vis tiek pasisekė, tai nereikia labai ir kažko išgalvo. Monster Edą. Ir uždėsiu dar kukurūzų į pašarą irgi. Kukurūzų dėsiu gal net ant kiek čia 5 litrų biurots kibiriukas, tai dėsiu net 3 bankės kukurūzų. Norėčiau kada nors pabandyti čia su labai daug saldžių kukurūzų
pašarinę bazę žvejot, bet na, ne šiam kartui gal. Tai apie pašarą tiek. Palauksime, Evaldas vėliau galbūt apie savo papasakos. Kas yra Evaldas? Na ką, ir pirmas kibimas, kokia valanda galbūt praėjo nuo persimetimo ir užkibo kairys taškas, vėlgi tose nendrių įdaubose, bet kadangi pakankamai arti nendrių užmesta, karpas ir liko nendrėse, tai reikia iš naujo dabar pasiruošti sistemėlę, persimesti ir turbūt prisiveršti stipriau stabdžius. Bandome dar kartą. Ką, persimetė meškerės vakariniam kibimui, kaip sakant. Dieną naudojau valas skandiklius, tačiau po atsikabinusio, ne atsikabinusio karpio, o to karpio, kuris mano visą sistemėlę suraizgė žaliose ir teko viską nutraukti, nusprendžiau, kad čia skandiklių nedėsiu šiame sektoriuje ir bandysiu žvejoti tiesiog paprastai įtempęs valus ir tiek, nes tikiuosi, kad karpiai vaikšto arčiau žolių ir mano valas, tarkim, šitam sektoriui kol kas aš nematau, kad jis labai žaistų, nes žuvis tikrai nevaikšto, neturi kur labai vaikščiot po valais. Jinai yra už sistemėlių, tai aš tikiuosi kibimą iš priekio daugiau. Tai va tiek, laukiam, žiūrėsim, gal pavyks kažką ištraukti, gal pavyks sulaukti antrą kibimą, čia žvejybą, tai negali žinot. Na ką, atrodo, vos atlikome kelis persimetimus ir baigėsi penktainis, tai pasiruošime vakariniam permetimui apie pusę devinių, nes praeitą kartą, kaip matėte, turbūt karpės užkybo apie 9 valandą, o kitas karpės kybo apie 5 ryto, tai šį vakarinį permetimą kaip padarysime ir tiesiog lauksime kibimo ir greičiausiai sumatysime ryte ir tikiuosi su karpiu.
ta naktis praėjo be kibimų. Ir kaip be būtų keista, nei mes, nei devintas, nei dešimtas, nei penktas, kiek aš žinau, sektorių karpių nepagavo. Erškėtų kibimų buvo. Reik pasidaryti pašariuką, reiks persitams meškeres. Dieną paeksperimentuosiu su masalais. Kas apie pašarus, tai pas mane tiesiog yra labai daug pelečių. Visokių, tai ir cecamoro, ir dinamito, ir ultramikso, ir kopenso, ir šiek tiek kukurūzų. Tai tiesiog toks pelečių mišinys. Dar šiek tiek pasitraiškau boilių. Irgi tinka ir pagal spalvą man čia, ir pagal skonį monsteret. Ir viskas. Šiek tiek likvido įpilu žuvinio, kartais nepilu iš vis. Dar truputį pakrašinsiu ir tiek. Reiks persitant meškeris. Jaučias, kai traukia iš karto švynas į molę atsitrenkia ir visas kabliukas molėtas. Tik labai atsargiai. Evaldas pasakojo ir turbūt iš Anų Tauragės video matėt, mums patinka čia valus atleisti, bum bent jau taip pasiteisino. Tai aš kadangi važiuojau iš dešinės pusės, reikėtų kažkaip irgi bandyti žuviai leisti migruoti. Tai be kledų negaliu dėti, nes man tada, jeigu kovosime su žuvimi ant leptelio, nes įsivaizduojame, kad visos kovos 8 sektoriui greičiausiai ant leptelio ir vyksta. Jeigu uždėsiu be kledą, negalėsiu naudoti stovo pasvirimo. Tam, kad na, atlaistintume apačią, tai naudoju tik vadinamus skrajojančius skandiklius. Jie nvalo laisvai slidinėja. Tai kai meti, čia galima dėti skirtingam pusėm, aš dedu į tą pusę, kad oro pasipriešinimas įstumtų tolin. Tai metimo metu tiesiog jisai valų pačiuožia atgal ir kažkuria atkarpa priklausomai nuo metimo, kokią trajektoriją te metate, nuslysta ta šitas skandiklis ir prispaudžia tam tikrą atkarpą prie ežero dugno. Tai galbūt ir karpį mažiau baidys ir galbūt karpis taip pas mūsų žiais. Ką esu pastebėjęs, tiesiog uždėjęs aš esu čia tiesiog plūdęs stopuką, nes pirmą kartą, kai naudojau, aš jų nedėjau ir palikau čia šitą skandiklį. Tai metimo metu matomai aerodinamika gaunas tokia, kad skandiklis ir likdavo čia. Tai jeigu netyčia... What? I will do it, yeah. Atleidom gal biškį. Bet buvo pakilę. Ja. Reikti savo. Bet čia įtempas valo. Gerai. Gal juda, varo šildytis, gal nendris. Nu, ko mano nendris. Liktai rekordą. Jo, čia biškai mūsų trukdė. Taip, tai... Jeigu neuždėsite stoporo, kad ta prasme jisai atsiliktų šiek tiek nuo švino, kas gavosi, kad metimo metu taip ir liko skandiklis prie pat jo, tai na, visiškai nebuvo naudos, tai užsidėkite šiek tiek stoporo, ten gal labai daug toli atitraukti nereikia. Mano logika tokia, aš atitraukiu tiek, kiek naudočiau atstumą lietkoro, kad jeigu nenuskristų tas, na, dar taip nėra buvę, ta atkarpa trumpiausia, kuri būtų priglūdusi. Taip, nežinau, pabandysime. Gal ir duosti mums naudos. Dar naudoju inline švinus, nes
galbūt ir kietas dugnas, nežinau, gal neišrastas tauragiai. Manau, kad taip karpis geriau užsikirs. Tačiau idėjas tokius atskirus, nežinau kaip pavadinti, švino laikiklius galbūt. Jie įdomiai tokie yra kaip konusiniai, galas toks biški dar išplatėjimas yra. Tai jie juos naudoja tam, kad karpio kibimo metu ir papurčius švyną jisai labai, na, šį kartą net nuo karabino atsikabina, bet jis labai lengvai nuo šito nučiožia ir nebėra tos alkūnės karpių atsikratyti švyno pagalbą. Čia kur kibimas buvo, visas susuktas tipo va į meldą. Tas kodis gal? Na ką, pusė pirmos, kad kažkas karpius trauktų, nelabai matome. Bet karpiai aktyviai šokinėja, tikrai nėra tas toks vangus iššokimas, pavadinkime, kai stipriau banguoja ežeras, kad karpiai perverčia ant šono, bet taip jau rimčiau išlenda parodyti savo galvą, apsižvalgyti aplinkui. Ir kaip matėte, kol ten kažkurį epizodą filmavome, pasievaldo su pipsėjo vėl meškerė, kuri įmesta prie pat nendrių. Darėme tos meškerės permetimą. Ką pastebėjome, kad pavadėlis buvo apsivyjęs nendrį. Nu, parsitempėme ir žvėjojo Evaldas blaubekų su kembriku uždėtų. Tai tas kembrikas buvo atitrauktas atgal, kas galėtų būti kaip indikacija, kad visgi tai buvo karpio kibimas, nes kai jisai pučia bailiuką iš burnos, tas kembrikas pasislenka nuo kabliuko ir ištraukus tai yra indikacija, kad na, kažką reikia keisti, arba kabliukas bukas, ar kažkas dar blogai padaryta, žodžiu. Tai įtarėme, kad tai buvo kibimas, vėl uždėjome tą pačią kombinaciją, ten pat užmetėme. Tikėkimės, kad šį kartą sėkmė bus mūsų pusėje.
Nesversi, pradėjau. Aš noriu svarstyklės atidaryti. A, nu, nu, nu. Pasverti. Kiek bus patinti? Jau, palauk, nu, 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 nu. Kanapės pavalgęs tavo. Ne. Dėkui, bėgui. Į tiesį viduriuką, taip gražiai šakės. Bet ant pačio kraštelio. Da, nepatinu dabar. Ne. Jaunas, o jau gavęs, nu. Rėdi? Jankvas. Na ką, bičiuliai, pavyko atsidaryti naują sezoną. Užkibo karpis, besibičiuliuojant pas kaimynus. Surinko meškerės, aišku, nedidukas Tauragės standartais. Bet 8 kg, 100 gramų karpis kaip atsidarymui, tai nežinau, kas gali būti geriau. Nėra šaltas, vanduo gan šiltas toks. Ką nekankinam, paleidžiam, persitempiam meškerės. Gal pavyks dar pagauti kažką? Super. O? Prasidimas, profonas, įverinti. Oi, ką? Oi, geras. Pradžiai, paskutinis talismanas. Ai, supratau. Viskas. Ačiū. Galėsi nakčiai man duot mėgstymį. Nu ką, mamytę pakviesk. Mamytė? Senelė? Prosenelė? Seinė plaukė. Ne, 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 ne
Na ką, ryto žadintuvas? Kaip nelaukta žadintuvas, taip ir nelaukta žuvis. Paleidžiam. Išketukas. Davė kovos gerai. Taip įdomi, kovos metu labai kovoja. Nu, bet išplaukti jau taip tingi, kaip aš tingėsiu eiti lovą. Labas rytas, bičiuliai, sekmadienis, 9 valanda ryto, pažadino šį ryt eršketą kibimas, nemažas eršketas, buvo gera kova, gerai atsikėliau paspartavęs, vakar vakare pavyko pagauti vieną karpį, judėjimas pagrindinis šitam sektoriui turbūt nuo žolių pusės ir visai neblogai veikia kobrinimas. Šiek tiek boiliu su kobra išauda ir iš karto sujudimas valuose, papipsena signalizatoriai. Visa mežere šią naktį pakautos buvo 3 ar 4 žuvis, kažkas panašiai. Ne visi sektoriai gaudė, bet šiek tiek geriau negu praeitą naktį. Na, meškerės dar užmestos, laikas mums ruoštis namo, jeigu užkips, dar pasimatysim. O jei neužkips, tai iki kito karto.